Labas, aš esu meistras Romas. Šiandien aš noriu Jums papasakoti, kaip pakeisti termostatinį reguliatorių. Termostatinis reguliatorius reikalingas tam, kad reikalui esant galima būtų padidinti arba sumažinti radiatoriaus temperatūrą. Visą pirma, mes turim atjungti vandenį. Su šešiakampio pagalba mes atsukam daktelius. Čia matom, kad yra H formos ventilis. Atsukam vieną, atsukam kitą. Į šešikampio pagalbą įstatom į pagal laikrodžio rodiklę. Užsukam. Iki galo vieną ir kitą ventiliuką. Sekantis etapas bus toks, kad mes turim įsitikinti, ar mes gerai padarėm atjungimą. Tai mes turim prieiti prie oro išleidėjo radiatoriaus, paimti kokį nors indelį, pakišus, atsukt ventiliuką ir išleisti vandenį. Matom, kad slėgio nėra, tai turim kažkiek tai palaukti, kol nutekės vanduo. Matom, kad jis pasibaigė. Išleidus vandenį iš radiatoriaus ir įsitikinus, kad mes jį patikimai atjungiam, mes galim prieiti prie termostatinio ventilio arba reguliatoriaus. Visą pirma, mes turim nusukti reguliuojančią galvą. Tai biškį pastumėm link radiatoriaus, ta prasme į šitą pusę, ir nusukam galvą. Ir toliau paimam raktą, čia gali būti 17 ar 19, ir nusukam patį reguliavimo tą dalį. Dabar aš Jums parodžiau, kaip demontuoti seną termostatinį ventilį. Tai sekantis žingsnis bus toks. Paimam naują ir irgi ją sumontuojam į vietą. Visą pirma, mes turim sutepti tarpinę termostatinės dalies. Tai paimam unipako ir sutepam aplink sriegį ir tarpinę. Ir įsukam į vietą. Su rakto pagalba užsukam, užspaudžiam. Dabar sekantis žingsnis būtų toks, kad mums reikia uždaryti nuorintąją, kad netekėtų vanduo. Uždarėm. Ir dabar pajungiam radiatorių. Vėl paimam šešiakampį raktą ir prieš laikrodžio rodiklę lėtai pajungiam vandenį. Darom pilnai vieną ventiliuką ir atidarom pilnai kitą. Įsitikinam, kad nėra lašėjimų, sausa. Tada paimam kitą dalį ir įsukam į vietą. Pastatom. Uždarom, atidarom, žiūrim, kad viskas funkcionuoja. Ir tik tai liko dabar
norinti radiatorių, kad jis pas mus šiltų. Išleidžiam orą. Matom, kad jau bėga vanduo su oru, tai biškį palaukiam dar. Viskas uždarom. Štai ir viskas. Ką aš norėjau jums šiandien parodyti.